Prisipažink, jų galvoji, kas nutiks tau po kūno mirties. Miegas, užmarštis. Ar šviesa tiesiog užges ir viskas išnyks? Ar atsiras kita realybė? O gal religijos yra teisios ir tu pateksi į pragarą ar rojų? Ir kas nusprendžia, kur tau eiti? Apskritai, kaip ten patenkama? Kur prasideda ir baigėsi tavo gyvenimas? Ne mitai ir legendos, o tikri įrodyti faktai. Argi nesvarbu tai žinoti kiekvienam žmogui? Juk niekas neišnyksta be pėdsakų. Ir niekas neatsiranda iš niekur. Visus atsakymus į klausimus galite gauti tarptautinėje internetinėje konferencijoje Gyvenimas po mirties, prasimanimai ir faktai. Tūkstančiai transliacinių platformų, sinchroninis vertimas į daugiau nei 45 pasaulio kalbas, įskaitant vertimą į gestų kalbą. 2021 gegužės 22 svetainėje alatraunites.com